Lietuva tapo Jungtinių Amerikos valstijų kolonija. Pyderus realiai gali sustabdyti tik Vladimiras Putinas, jis tai ir daro. Tai tik keletas organizacijos Būkime vieningi buvusio lyderio Vaido Lekstučio pasisakymai Facebook paskyroje. Socialinėme tinklalapyje meilės Rusijai neslepiantis klaipėdietis pateisino ir trėmimus į Sibirą. Visi smerkia Rusiją ir kaip antai Jungtinių valstijų statytinė Lietuva pilna drąsos Rusiją išvadino teroristinę valstybę, o apie tai, kad rusai po Antro pasaulinio karo vakarų propagandos apšvitintus vežė į gryną orą Sibirą prasivedinti, paverčiama kaip baisiausias dalykas. Dėl šių pasisakymų Vaidas Lekstutis nuteistas lygtine 1 metų bausme, taip pat turės neatlygintinai atidirbti 100 valandų. Viešai pritarė SSSR įvykdytai agresijai prieš Lietuvos Respubliką, tai yra pritarė įvykdytėm nusikaltimams žmoniškumui. Internete? Taip, tai vyko elektroninėje erdvėje, vyko, tai turbūt nepaslaptis, kad dauguma naudoja elektroninę erdvę ne tik geriems dalykams, tai yra susisiekti su artimaisiais, tačiau ir paviešinti vieną ar kitą žinią. Šiuo atveju, kaip ir minėjau, tai yra žinutė Lietuvos Respublikos piliečiams, kad jos stebimi. Vaidas Lekstutis po teismo sprendimo buvo nekalbus.